Voras, Kai Hedis, Bonas Voras from mid-range, and he sinks this one. It's 21-11, a buzzer beater. And he slams it home. Labai gerai, ta prasme, žiūrint į jaunimą, tas tobulėjimas tai tikrai yra, nes yra daug jaunimo, kurie žaidžia ir nori dalyvauti tokiuose atrankose. Tai labai džiaugiuosi, kad galėjau atstovauti, čia tikrai didelė garbė ir didelė patirtis. Padarytas sportas tikrai drąsiai ir daug būtų norinčių, žiūrovų daug būtų, aš manau, didelis susidomėjimas būtų. Buvo labai smagu sužaisti. Na, Latvijai šiandien buvo akivaizdžiai stipresni ir geriau išvystė personažus, geriau pasiruošę. Niekada neteko dalyvauti panašiam renginiui, aš kiek suprantu, jis ir yra pirmas. Tai buvo smagu tapti istorijos dalim. Geresnis pasiruošimas. Jie buvo geriau ištobulinę personažus ir manau, šioje vietoje mes ten nesumetėm savo metimų, kur išsivedėm derinius. Manau, kad arba koja pakišo jaudulys, arba grinai ištobulinimo skirtumas.